Nekraukite savo turtų žemėje, o kraukite turtus danguje, kur išplėšia ir nepavadė. Tas didžiausias turtas, kurį mes turime užsitarnauti šioje ašarų pakalnėje. Išplėškite į savo širdies godumo sėklą, jeigu nenorite degti pragaro ugnyje. Nekraukite savo turtų žemėje, o kraukite turtus danguje, kur nei rūdys, nei kandys negadina, kur nei vagys, nei išplėšia ir nepavadė. Mieli parapijiečiai, visada prisiminkite Kristaus žodžius. Amžina dangaus karalystė ir yra tas didžiausias turtas, kurį mes turime užsitarnauti šioje ašarų pakalnėje. Išplėškite į savo širdies godumo sėklą, jeigu nenorite degti pragaro ugnyje. Širdies godumo sėklą, jeigu nenorite degti pragaro ugnyje, nes pasakyta, ten bus verksmas. Gal tamstelio pavėžėtumėt, o tai vargas vienas su tomis kojomis. Prašom sėstis. Būsite. Iš tolo, nuo Vadžgirio. Amat kaip. O pas mus čia tamstelis tokia nelaimė. Klebonėlis visai prie mirties. O kas jam yra? Prieš savaitę, sakydamas pamokslą, kaip nugriuvo. Taip ir į ramo nebeatgauna. Gaspadinė mat mano pusseserė yra. O klebonijai tai tikras armydė. Susirinko visi kaip varnai. Visi tos naudelės meilyje. Ir giminių atsirado. O kas iš giminių atvažiavo? Akių per amžius nerodė, dabar tik sulėkė visi tik dėdytė. O patys tik žiūri, kur didesnį kasnį apžioti. Tai giminių yra. Iš kur? Juk abudu klebono broliai mirė. Aš jau tikra sesuo. Ak, sesuo, šit kaip. Taigi aš... Dievuliukai brangus šitą gedelaitį. Na! Ko dabar susirgai taip smarkiai, Antanėlį? Gal negerai čia prižiūrėtas buvai? Gal nėra kam sarginti tavęs tarp svetimų? Moteriškė, ar nematai, kad ligonis visai silpnas, duok tu jam Anu, tik nemirk, Antanėlį, juk mudu su tavim ir belikom. Ką aš darysiu be tavęs viena? Ir kas per žmonės, nesuprantu. Antanėlį, broleli brangiausias. Tik nemirk, tik nepalik savo vienturtėlėse, senėlė. Aha, kaip tas kaceko, nenumirt neduoda. O jūs mamaitė stumdat, kas čia darosi? Leiskit subėti nevidonai. Prie tikro brolio neprileidžia žentelį. Dar vieni sargintojai atsirado. Kur pirma buvot? Aha, kaip tas kaceko, kur? Vakar. Pagalvokit, gaspadorius, ant visko gatavo. Dar pažiūrėsim, kas čia didesnis gaspadorius. Mama, neišeik iš pakajaus. Dabok šėpą ir komodą. O aš toliau pasižvalgysiu. Ką jūs darot? Žmonės dėl Dievo meilės, ką jūs darot? Čia tau iš maisto šitą sutaisiau. Dešraus kiaušinių, tik tai nesudaužyk. Užsiskreip skepetą. Nebijok, aš čia mane kratys. Užvirno po sėtuvę, rasi pavoštą vištikę, pati gražiausia koduota. Be nekažikas ta vištik, vernu. Zoselė? O vakare pasisuk sode. Paduosi pro langą patalinės drabužių, vis tiek viską šunio ant odegos eina. Žino. Antai klebono dukteryčia skrynę drobių iškrausti. Tokios dės kaip šilkas. Žiūrėk, konelė, nežiopsok, durna pasiliksi. Ar ne tavo triūsas čia sukištas?
Nebent pagys dar klebonėlį. Kaži kaip ranka nekyla, kol gyvas. Daug dieve, kad pagytų. O jei kokios? Kaip slapta išnešė, taip slapta ir parnešinė vėjas. Tai išnešė, taip slapta ir parnešinė vėjas nepūs. Baba Marikė atbėga, reikia paklausti, ką ta? Tai tu paklausk. Iškas tėvelis, ar ne geresnis? Kur ten bus geresnis? Gyveniau prilėkė gyva peklau, mums tik virti kepti. Smodo. Kas nenorės paėsti svetimo gero? Ir tu nežiopsok. Matai, gaspadinė, kokia gudri. Alkamai išais. Žiūza Kristijonas iš klebonijos kažką tempia. Ei, bobo, klebonų jau nebėra. Duok dieve jam. Dangaus karalystė. Jėzau, Marija, nebeturim tėvelio. Nebeturim tėvelio. O Jėzau, tokius staigių mirimų. Zoselė, paduok vargonininkui tą ryšulį. Čia jau buvo atnešti, kad niekas nematytų. Gerai. Ei, gaspadinė, duok šiandien visus raktus, man tavęs nebereikia. Aš ir pats priveizėsiu. Kol pareikalaus, tol neduosiu. Aš tavęs nepažįstu. Nežinau dar, kam teks. Neduodi dabar. Atiduosi. Dieve, padėk. Ar nesutrukdysim? Ko taip užsiėmusi, miela tetulytė? Ko taip užsiėmusi, miela tetulytė? Ar aš? Sakau, marškinį. Man rodos lyg nebe naujais nabašniką apvilko. Naujais ar nenaujais, dėdė jau pašat. Be reikalo, tetulė, varginės. Teisybės, Staselė, sakai. Dabar jau nebepervilksi. Ach, Antanėlį, mano mieliausias. Koks tu man geras buvai visą gyvenimą. Dabar geras. O skolą dėdėjai su Zavernu įsigynėt ir ne... Atsakysi. Prieš Dievo taip mane kaltindama. Seniai laikai. Kaltindama. Seniai laikai buvo, tetulytė. Bet dabar žinok, mums priguli tiek pat, kiek ir tau. Nori ar nenori, dalysimės visi po lygiai. Taigi, kaip tas, kad sako, po lygiai. Dar pasižiūrėsim. Tėveli mūsų dvasiškasis, visi prie tavęs užaugo. Matau danguje žydėti, bėda mums nusidėjėliams pusmirti. Mane krikštijai, o dabar amžino tavo atilsi. Jau pasenau, dantis išbirė, Man šliūbą davė. Baigiau savo kelionę viešpatė ir stoju prieš tave tuščiomis raidamas į šį pasaulį. Viešpatė pasigailėk mūsų. O kur? Badilka. Aš nieko nežinau, gaspadinė liepė. Sėms į nagą ir gaspadinę. Marš į virtuvę. Sėms į nagą ir gaspadinę. Marš į virtuvę.
Ką čia Baklauski? Samovaras prakiuro. Šeimininkė liepė pas meistrą nunešti. Naujasis klevonas samovaras, gėdos tu neturi vagie ir tau tokį gerą daiktą motę. Palaukit, rupūžės, aš jums parodysiu. Nei griebtų, tempėte visas pusės. Man tai nelieka... Mamaitai. Sūris? Iš kur tu ėmei? Kas davė? Ne, radau virtuvėje po suolu pakištą. Meluoji. Iš akių matau, kad pagavai. Kaip tu drįsti vogti? Neštuoji atgal, kur buvo. Vogti. Neštuoji atgal, kur buvo. Aš tau parodysiu, kručauti. Ko čia vaksi į vaiką? Dievas jai davė tai ir paėmė. Timas būtų radęs, kiški kišenę ir tylėk. Savo gyvenime nieko nesu pavogęs ir vaikų nemokysiu šito amato. Tu Steponkau, kas tą naudą sukrovė klebonui? Aš nesykį atnešiau klebonui rublinę. Ir tu atneši, ir 5, ir 9. Visa parakvija. Krikštai, šliūbai, laidotuvės, kalėdos. Be jokio grieko galima imti kaip savo. Šiaip ar taip svetimi apš... Steponkau, kad esi toks doras. Ne tokius dalykus vagia. Tai... O valgoma? Ne grieko nėra. Suėdė ir nebeliko. Duok vaikui. Tokio pagrabo dar nesu matęs. Nepasimelsti visi suėjo, kaip ką išnešti. Giminės ir tie vieni nuo kitų vagia. Ir gerai daro. Ką nutvėrei tas tavo? Betgi palikimas tai vis tiek jiems atiteks. Dar valas žino, kiek to palikimo liks.